Taip skamba mano nauja elektroninė parduotuvė, sukurta su zairo.com. Įgyvendink savo idėjas lengvai ir greitai. Keisk nuotraukas, tekstus, spalvas ir publikuok. zairo.com. Pradėk dabar! Labas, aš esu pica su ananasais mėgstantis Timūras. Rimtai? Aš dar žinau, kad jūs kalėdom visiškai nesiruošėt, nes jūs man vakar taip sakėt Instagrame. Ačiū jums už tai. Šiandien tiek žinių apie migrantų krizės naujienas iš lenkiško ir lietuviško pasienio. Naujienas vaikams ir skiepams, rusų vandalizmo aktą kosmoso aktų salėje ir kaip mūsų vaikam grėsia geresni laikai. Kol pasienė brūzdesys, nerimas ir pavojus, tol mes sukramtome žinias ir jums kaip kokiems paukščiukams lizde per snapelį sudedami burnytės, niam skanaus. Prie mūsų sienos renkasi vis daugiau žmonių, grupelėmis po 30, 50, na, nėra visiškai tikslu sakyti, kad jie renkasi. Juos neretai paveža Baltarusijos pareigūnai, o jie net nenori to. Baltarusijoje ne tu kvietėsi šį pavežėją, o tavęs atvažiuoja karinis pavežėjas ir paveža, kur jam reikia. Šiaip sklinda kalbos, kad greitai pavežėjai lėktuvais migrantus net skraidins. Atgal, namo. Čia kažkoks kalėdų stebuklas. Bravo. Kad sustabdytume baltarusišką Uberį, Lietuvos vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė CNN teigia, kad Lietuva svarsto aktyvuoti ketvirtąjį NATO straipsnį. Yes, we discussing about this possibility, and it is really can happens when we have the war scenario. Bet interviu vienimi buvo ne NATO, o žurnalistės spaudimas Bilotaitei. Becky Anderson prašė Agnės nenužmoginti migrantų, o ministrė laužyta anglų kalba atrodė kaip pasimetusi mokinukė pas direktorę ant kilimėlio. Nežinau, kaip Bilotaitė rangysis prieš kameras, kai reikės paaiškinti, kad baltarusių apakinto Lietuvos pasieniečio šuo kando migrantui. Ir čia ne bairis, čia taip iš tikrųjų buvo. Na, jaučiu visi nelaimingi. Ir pasienietis, ir migrantas, ir net šuo. Na, gal tik žaidėjas su lazeriu patenkintas toks. Įtemptoje Lenkijos situacijoje yra pokyčių. Pasak Lenkų pareigūnų, migrantai susirinko savo daiktus ir prižiūrint baltarusiams pajudėjo nežinoma kryptimi. Tai gali reikšti, kad grėsia sienos polimas. Na, netikiu, kad Omonas pagamino daug kareiviškos košės ir pakvietė visus vaišiams į mišką. Turbūt jums kyla klausimas, ką tokioje situacijoje daryti. Kaip jau pasakojau, prezidentas Nausėda mano, kad kalbėtis su Lukašenka reikia. Skiriasi prezidento pasakymai vakar iki jo paaiškinimo ir tai, kad buvo anksčiau. Tai tas turbūt ne man vienam aš. Kai tik nuomonė pasikeitė, taip ir užsipuolė internetas vargšą šalies vadovą, nuo valstybinio tautos fronto iki užsienio reikalų ministro. Prezidentui neliko nieko kito kaip teisintis, kad kalbėjimasis tai nėra derybos. Susinervinęs Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis pakomentavo, kad prezidentas nežino, apie ką kalbėjosi Lukašenka su Merkel, bet pats būtų kalbėjęs apie orą. Šiaip oras blogas ir ką aptarti. Užsienio reikalų ministras dar pridėjo. Aš manau, kad diktatorius darys viską, kad tas pokalbis atrodytų kaip derybos ir ketins įnešti tiek sumaišties, kiek jisai galės. Europos Sąjunga tikrai turi tos instrumentus, gali juos išsakyti ir aš manau, kad tai yra tinkamas kelias. Kalbėti tai ta kalba, kurią jisai supranta. Dėl to, kad diplomatijos kalbos kol kas aš nemačiau, kad būtų poreikis jie kalbėti su žmogum, kurį dažnas turbūt galėtume pavadinti besielgiančių teroristiniais metodais. O daugiau apie kalbėjimą su Lukašenka žiūrėkite, tiek žinių kalba ekspertas laidoje. Och, va, dar Baltarusija ką tik apribojo dujų tiekimą Lenkijai. Ha, sako, neplaninis remontas. Žinoma. Eilinėme vyriausybės posėdėje buvo priimti keli neeiliniai sprendimai. Nuo gruodžio 28 dienos galimybių pasas bus išduodamas vaikams nuo 12 metų ir galios 7 mėnesius po vakcinacijos. Be to, jis bus išduodamas pasiskiepijusiems, jei po skiepo praėjo nedaugiau kaip 7 mėnesiai. Taigi basų mamų protestas nepavyko. Ministras Dulkys viską joms paaiškino. Prašymas leisti nedaryti to, tai prilygtų leiskite mūsų vaikams žaisti su sprogmenimis. Ei, aš toj nusimsiu batus, kojines ir reikalausiu leisti mano vaikams žaisti su sprogmenim. Man valdžia nenurodinės, kaip auklėti savo atžalas. Dinamita vaikams, dinamita vaikams, dinamita vaikams. O, repas gausi beveik. Ne, bet neišgirdama mūsų Dulkys, tai išgirs bent visus išgirstantis ir mūsų nuomonė pritariantis prezidentas. Kaip sakė kovos menų meistras Bruce Lee, būk kaip vanduo mano draugė,
Nu, Gitanas tai ir padarė per daug tiesiogiai. Todėl dabar gali prisitaikyti prie bet kokio indo. Ar tai būtų podelės iš gustuko pizzerijos, ar Lukašenkos degtinės butelis, ar basos mamos batas. O kalbant apie skiepus vaikams, virusologas profesorius Saulius Čeprinskas aiškiai pasakė, skiepai yra pritaikyti ir saugus vaikams, priešingai nei sprogmenis, kiek aš žinau. Kitas svarbus pasikeitimas – revakcinacija arba trečiasis skiepas. Priimtas sprendimas nuo trečiadienio daugiau gyventojų leisti gauti stiprinančią dozę. Tai yra praėjus ne pusmečiui po antro skiepo, o 4 mėnesiams. Kodėl? Ekspertai įvertino, kad tikrai jau po 4 mėnesių ta apsauga tikrai pakankamai ryškiai pradeda mažėti. Palaukit. Tai man jau laikas susivaryti trečią. Susivarė ir premjerė. Tiesiai į petį. Vo. Šiaip kiek aš žinau, jei esat nepasiskiepiję, tai kalėdų senelis šiais metais jums dovanų neatneš. Netikit kalėdų seniu? O tai kaip jūs tom kitom pasakom tikit, aš nesprantu. Kosmoso naujienos. Rusija raketą numušė savo pačios nuo sovietmečio užsilikusi neveikiantį palydovą Celina D. Ir taip nejokais prišiukšlino orbitoje. Ar jūs girdėte tą patį? Dėl susikūrusio nuolaužų debesies, tarptautinės kosminės stoties įgula, kurioje yra 4 amerikiečiai, vokietis ir 2 rusai, turėjo laikinai slėptis grįžimui į Žemę skirtuose erdvėlaiviuose. Tai buvo tik 4th kartas istorijoje, kai iš Žemės buvo pataikyta į kosminį aparatą. Anksčiau panašius bandymus yra atlikusios JAV, Kinija ir Indija. Tik rusai į tai žiūri kaip į fejerverkų šaudimą per naujaką. Savaime suprantama, ir čia nėra čia kažko įspėjinėti. Noriu šaudau 11, 10, kada noriu tą darau. Prancūzijos gynybos ministrė išvadino Rusiją kosmoso vandalais. Pentagonas pasipiktino, kad apie tokius ketinimus neįspėta iš anksto. Lavrovas sako, jirunda, jokios grėsmės niekam nėra. Ir iš viso mums netrukdykit, mes čia užsiėmę svarbiais reikalais. Rusai patikino, kad palydovo fragmentai įtraukti į Rusijos kosmoso kontrolės katalogą ir bus sekami. O, jo, ką jau jie moka tai sekti? Tokių sekamų fragmentų 1500, bet pasklido ir 100 000 mažų fragmentukų. Tai tik dar pablogino ir taip tragišką kosminį šiukšlių problemą. JAV teigia, kad tai reikšmingai padidino pavojų astronautams tarptautinėje kosminėje stotyje, taip pat kitiems žmonių skrydžiams į kosmosą. Tai kelia pavojų kosmoso ilgalaikiam tvarumui ir aiškiai demonstruoja, kad Rusijos pareiškimai apie nusistatymą prieš kosmoso militarizavimą yra, kaip jie patys sako, fuflo. NATO generalinis sekretorius irgi pareiškė susirūpinimą, nes tai parodo, kad Maskva kuria ginklus galinčius smogti itin svarbiai infrastruktūrai. Na, šiaip žinant sovietinės ir rusiškos technikos specifiką, kai viskas taisoma plaktuku, nenustepčiau, jei paaiškėtų, kad raketos smūgiu rusai bandė sutaisyti prastai veikiantį palydovą. O tas rupušė susprogo. Niekadėjai vėl kesinasi į mūsų vaikus, tik šį kartą per švietimo reformą. Švietimo, mokslo ir sporto ministerija užsimojo atsikratyti jungtinių klasių. Mokinius paliks, tik nelaikys vienoje klasėje. Mūsų pasiūlyti sprendimai leis 1000 mokinių užtikrinti geresnės ugdymosi sąlygas, vienodas starto galimybės. Ministrė, Jurgita Šiugždinienė siūlo jau nuo kitų mokslo metų pradinėse jungti tik daugiausia po 2 gretimas klases. Dabar pradinėse klasėse gali būti jungiamos ir visos 4, ūči daug vaikų. Vyresnėlių planuojama nejungti. Pasak ministrės, neturėtų būti klasių, kuriuose viename suole sėdi 5 ir 8, nes tai kenkia ugdymo kokybei. Nu šiaip tikrai. Vieni dar tik mokosi apskaičiuoti apskritimo plotą, kiti jau neatsimena, kaip tai reikia padaryti. Lietuvoje beveik 4000 vaikų mokosi jungtinėse klasėse, daugiausiai Biržų rajone. Ministerija siūlo, kad mažos mokyklos taptų didesnių įstaigų padaliniais. Nuo kitų mokslo metų siūloma įvesti mokinių grindis. Pala. Renovavo mokyklas, sudėjo langus, stogus ir tik dabar grindis dės? Ne. Iki 10 klasės vienoje klasėje negalėtų būti mažiau nei 8 moksleiviai.
trečiose, ketvirtose klasėse mažiau nei 12. Kasmet skaičius didėtų, jei mokinių mažiau pasirūpintų savivaldybės. Nelikus kai kurių klasių mokyklose, vaikai kartu su pedagogais būtų pavežami į kitas mokyklas, kuriems būtų užtikrintas visas etatas ir orus uždarbis. Čia pedagogams, ne mokiniams. Švietimo profesinių sąjungų ir savivaldos atstovai sutinka, kad mažėjant gyventojų regionuose optimizuoti mokyklų tinklą reikia, tačiau į reformą žvelgia atsargiai. Pasak jų, lėšos gal ir pasitaupys, bet ar pagerės kokybė? Baikit, nemanau. Didžiausia problema – jaunų ir kompetitingų mokytojų trūkumas. Mokyklų tinklo stiprinimui, mokinių pavežėjimui ir mokytojams pritraukti kitų metų biudžete papildomai numatyta 13 milijonų eurų. Per trejus metus planuojama skirti 49 milijonus. Šiaip aš tai nelabai įsivaizduoju, kokiam 9 milijonai gali švietimo sistemoje. Jūs jaučiu žinot, ką jūs manote apie šį projektą, parašykite komentaruose. Please. Blitz naujienos! Lietuvos vyriausiasis administracinis teismas atnaujino atvirą Klaipėdą bylą. Pastaroji buvo susijusi su žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos sprendimu dėl portalo publikacijos apie viešuosius pirkimus. Astravo atominės elektrinės pirmasis energijos blokas buvo atjungtas nuo Baltarusijos elektros perdavimo tinklo, suveikus automatinės apsaugos sistemai. Pažymima, kad atliekama technologinių sistemų veikimo diagnostika ir analizė, o radiacinis fonas normalus. Sako, ir radiacijos normaliai. Retas Fridos Kalo paveikslas aukcione New York'e buvo parduotas už beveik 31 milijoną eurų. Tai didžiausia suma, kada nors sumokėta už šios legendinės meksikiečių dailininkės kūrinį. 1949 metų autopatretas Diegas ir aš tapo pačiu brangiausiu aukcione parduotu Latinų Amerikos meno kūriniu. 3-1 lemasai. Jis grįžo! Hario Poterio filmų komanda. Praeis 20 metų po pirmo filmo išleidimo vėl pasirodys ekranuose. Sausio pirmą dieną, ačiū Dievui, kad tai nedarbo diena, platformoje HBO Max pasirodys speciali Hario Poterio serija, kurioje bus galima išvysti pagrindinius aktorius. Serija pakvies į magišką kelionę per vieną mylimiausių visų laikų frančizių. Po tokių gerų naujienų, tai reikia padaryti porą gerų dalykų jums. Paspausti like po šio video, dabar pat aš palauksiu, nu? Nespaus, ko sėdi. O tada mus užprenumeruoti, arba kitus dar pakviestai padaryti, ir tada jau galite eiti ilsėtis. Šiandien tiek žinių, iki rytojaus.